Labas rytas visiems. Velniškai karšta. Vakar nuėjau miegoti, žinot kada? Antrą nakties. Nes žinau, kad šiandien toksai pusiau laisvadienis. Galvoju, be žadintuvo miegu bus ramu. Žinot kada prabudau? 7 ryto. Be žadintuvo. Eina savo, dar pagulėjau valandą, bet žiūri, neįmanoma. Žinau, kiek laipsnių palapiniai. 28,2. Kepykla. O žinot, kur įsikūręs? Lipam iš tos palapinės. Aprodysiu savo teritoriją. Pasidėjau ryte saulės panelės dar, tegul krauna powerbank. Tai žodžiu, šiandien naktelė nakmens. Tarp gražių Suomijos pušelių. Pagalvojau, vis tiek aš turiu tą kilimėlį pripučiamą. Ką man čia vargintis ieško to žolės, nes jos čia tikrai ne per daugiausiai. O ar ant smėlio, ar ant akmens, man realiai nėra skirtumo. Kai pripučiamas, tai lafa. Einam pasivaikščio toliau. Laukia tai bent įmanoma palapiniai, toks dušnekas, nesitikėjau, kad tai bus šiandien. Kai gražu, aš pasiūlau tokių vaizdų. Manau, reikėtų papusryčiauti. Ir pabiškai apsitvarkyti daiktus. Šiandien buvo pirma nakvynė, kai aš nesimaudžiau. Bet iš dalies nėra ko čia labai maudytis, nes ką aš iš savo prie tos miegojimo vietos iki Talino atvažiavau 30 km. Tada Talinė porą valandų ten pračilinau, pramontavau. Tada keltas. Ir tada buvo Helsinki irgi čia prabimbinėjau, tai beveik tų kilometrų nebuvo, kad labai sušilti. Na, aišku, biški lipnumas jaučiasi vieno to karščio. Nes orai tai žiauriniai. Bet šiaip tai dar buvo galima normaliai šią naktį. Bet jau ateinančią naktį norėtųsi nusimaudyti. Palikau taip dviratį. Galvoju, ką aš čia jiems. Daryti čia šuo prabėgo su moteriškė, bet nelindo pas mane į palapinį ir ačiū Dievui, nes aš nuogas miegojau. Tai žodžiu, man reikės nusileisti į šitą takelį. Tai patikėkit, kiek buvo vargo, kol aš tą dviratį čia užtysiu. Jaučiu dabar susidėsiu daiktus kompaktiškai, tada pirmą dviratį nusileisiu žemyn, tada daiktas nusileisiu žemyn. Tada bus tikrai žymiai paprasčiau ir lengviau. Nes eina savo čia tą griozdą, kem 5 kilus tasytis, tai yra ką veikti. Nu ką, grįžtam į Helsinkio centrą, aš ten susitvarkau internetą ir bus galima judėti. Tai truputį dabar Helsinkio pamatysiu dienos šviesoje, nes vakar tai jau buvo vakaras, tik 9 valandą atplaukiau. Viskas su internetu susitvarkiau. Turiu neribotą Suomio internetą, tai dabar dar Helsinkio neapleidžiu. Varau susirasti kokią kabinukę su rozetėm ir sumontuosiu video, nes laiko turiu ir po to ramiai pradėsiu judėti savo maršrutą. Sustojau tokioj kaviniai, gavau rozetės, tai ramiai dabar, manau, užtruks kokią porą valandų tikrai. Ir judėsim toliau. Tokia ta rutina. Taigi iš to, kaip matot, kurioje vietoje dabar yra saulė, tai suprantat, kad nieko šiandien platno nenuvažiavau.
realiai visą dieną prie video prasėdėjau. Dar žinoma, kol užrendino, kol įkėliu YouTube'ą, tai užtruko belie kiek laiko. Tai dabar pagal savo maršrutą nusižiūrėjau. Tai pavažiuosiu apie 35 km ir bus ežeriukas. Visai nemažas. Tai bandysiu prie jo nakvoti ir sekantį dieną bus laisvadienis. Bet pirma, sustojam pavalgyti, nes aš šiandien valgiau tą, ką jūs matėt. Iš protų skardinę, vieną greipfrutą ir vieną batonėlį. Ir pamontavau video, suvalgiau vieną bulvyčių porciją ir išgėriau vieną spraitą, viskas, per visą dieną, o dabar jau yra, o dabar yra 8, tai aš darausi silpnas ir piktas. Lemo jogurčiukas, 2,30 eurų, kosmosėlis, bet nu ką darysi, valgyti tai reikia, čia nepritaupysi. Tokia lafa, eina savo, toks dangus, toks kelias, tokie beržiukai, gyvenk ir žvenk, ir dar maisto reikia turėti. Aš maisto nusiperku ten visokių batonėlių, bet jie man ištirpsta, ištirpsta tašės, lemačiai, o čia geras greitis. Šitą vien dėl tavęs filmuoju. Nu visgi čia pasakiška vieta, bet čia yra skardis ir apie kažkokį maudymąsi. Galima tik svajoti. Tai pasuoju šitą vietą ir važiuoju toliau ieškoti, kur galėčiau arčiau vandens, bet tokio nuo žalumo pasistatyti palapinę. Nors, aišku, čia tai pasakiška vieta. Nežinau, ar čia man leisti, nes čia kažkokie pastatai stovi. Tai visgi suradau vietą. Nu, gal ne pati tobuliausia, bet tikrai nebloga lyginant. Tai va. Tada čia dar stovi vienas karavanas, aš tikiuosi jiems netrukdysiu. Tai čia pasistatysiu ir čia yra takelis, reinai iki akmenų ir lieptelio. Vienas vyras jau šiandien maudės, sakė šiltas vanduo. Ir kas man patinka, čia po truputį gilėti, vadinasi galės normaliai išsimaudyti. Tai tik įsipliuškenau. Vanduo realiai pagal Skandinavijos standartus, tai tikrai šiltas, geras vanduo, bet visgi ten ta pieva, kur už manęs ir ten, kur buvo tas karavanas, po to išlindo žmogelis kažkoksai, sako, čia tipo private teritorija ir tipo, nu, tipo čia nemiegok, sako, jeigu nori, gali čia nais žemiau, ta prasme, žemiau tai yra toksai, nusileidimas, ten yra lauko tualetas toks medinis ir čičiut žolytės, tai aš ten ir pasistačiau palapinį, nu galvoju, vis tiek aš jau nebevažiuosiu čia, nebeieškosiu tų vietų, nes nėra čia daug tų vietų prie žiūriuko, tai viskas normaliai, va kaip, aišku geriau ten būtų, bet iš kitos pusės ten
čia gal net mažiau truputį uodų. Nu dabar apskritai jau pirma nakties, tai šiso visi uodai dingo, tai bent tas gerai. O rytoj laisvadienis ir aš manau pažvėjosi, nes plembo žuvis vaikšto. Šokinėčia, žvėjai irgi plaukė, tai manau rytoj per laisvadienį gal išeis biškį pamėtyti miškirytę. Ir aš einu vakarieniauti. Pirmą nakties, jeigu kaip ir nori suvalgyti, tai turiu žuvies konservą, turiu vieną greifą ir turiu snikerį. Tai tokia va mano, ai dar šokolado turiu. Realiai šokolado dar nuo, net nuo Kauno turiu, kurie realiai visi ištirpė 10 kartų ir 10 kartų sustingė. Tai ir juos valgysiu po truputį. Tai visiems labanakt, kam labas rytas, kam labanakt ir susitiksim per laisvadienį. Čiau.